Dar nežinai, kaip surasti porą? Nagi, pagal spalvą. Pabandykime paieškoti kartu. Suraski spalvą tu, kurią pasipuošėm kartu. Suraski spalvą tu, kurią pasipuošėm kartu. Turi geltoną spalvą? Eikš, būsi mano pora. Suraski spalvą tu, kurią pasipuošėm kartu. Suraski spalvą tu, kurią pasipuošėm kartu. Žalia? Tu turi žalią spalvą? Eikš, būsi mano pora. Suraski spalvą tu, kurią pasipuošėm kartu. Suraski spalvą tu, kurią pasipuošėm kartu. Violetinė? Tu turi violetinę spalvą? Eikš, būsi mano pora. Suraski spalvą tu, kurią pasipuošėm kartu. Suraski spalvą tu, kurią pasipuošėm kartu. Mano mėlyna, tu turi mėlyną? Eikš, būsi mano pora. Šis pratimas puikiai tinka surandant porą, kuomet reikia sustoti į ratelį, o neturime poros, taigi surandame pagal spalvą savo porą ir toliau šokame smagiai ratelius. Jeigu jums patiko šis video, būtinai paspauskite like ir užsiprenumeruokite YouTube mano kanalą Ingos kūriniai. Iki!